Audrislavas, labas. Labas, Algi. Sveiki visi. Ačiū Jums už Jūsų dosnų rėmimą. Pradėsime nuo to, kad reikia gintis senai išbandytom patikimom gynybos priemonėm. Mes tai stato bunkerius, ne? Tai mes tai. Žiūrėk, suvažiavo trys Baltijos šalių gynybos ministrai, kurie pasirašė susitarimą, kad tie statys gynybos liniją nuo Peipuso ežero, nu tai čia Estijos šiaurėje. Čia Ladogo šiaurė, ne? Ladoga rusiškai, estiškai Peipusas. Iki reikia suprast kažkur tai Lenkijos sienos mūsų pusėje. Bet kas, yra, kas man krito į akis? Pasirašė tai trys. Estai vadinasi pas save, parašo va tokio dydžio tekstą, pranešime. Mes statysime 600 bunkerių, bunkeriai bus pritaikyti, atlaikyti tiesioginį pataikymą 152 mm haubico sviedinio. Kokio? 152 mm. Okay. Jie standartinio rusiško haubico sviedinio. O jie bus išdėsyti tenai tam tikrais atstumais, projektą iki galutinį paruošim, bet jie bus parinkti mažiau 10-12 žmonių, tai yra skyrius sustiprintas, gintis ilgą laiką, prireikus, tiesiog kaip artėjant jau kovos veiksmam, jeigu reikalas bus, tai toksai, tai aplinkui bus iškasimi apkasai, pastatome ten tie visi drakono dantys, kurie bus parengti iš anksto, dabar nestatome todėl, kad tiesiog nepatogu, žinai, žmonėm skelti. Bet viskas bus parengta vietoj. Ir kol nebus karo veiksmų, ten ūkininkai galės bulves laikyti, žinai, bet paskui supranti, o pop, viskas užimtra, pas estus jau viskas aišku, jie jau viskas žino, kaip jau nesusiskaičiavę, kiek reikia. Nu, aš žiūriu, supranti, ką mūsiškai praneša. Susitėta dėl kontrmobilumo priemonių. Viskas. Nu, blemba, žinai, aš jau net ne viena man, žinai, užvirė, supranti, ausysę. Pas mus yra kažkoks tai krašto apsaugos ministerijoje ir kariuomeniai, kažkoks tai, aš nežinau, čia sąmokslas, nesąmokslas, supranti, įžeistos ambicijos, dar kažkas tai, žinai. Pas mus niekaip negalima pripažinti paprasto fakto, kad fiziniai įtvirtinimai veikia. Ir aš esu, nuo pat pradžių, čia buvo 14 metai, kai tik prasidėjo pati pradžia Rusijos invazijos, Krymas užimtas, karas Donbase, aš padėjau rašyti Facebook'e pas save, kad na, reikia statyti pritimų linijas, kad reikia minuoti teritorijas, kad reikia išėti vėliau apie šitos Otavos konvencijos dėl priešpėstinių minų. A jezu, kiek ten sulėkė, žinai, visų ekspertų aiškinti, koks aš durnas. Tai aš nieko nesuprantu apie mobilią gynybą, kad minas pasirodo reikia pridengti artilerijos ugnimi, žinai. Ko tu tikrai nežinojai. Jo, ko aš nežinojau, supranti, čia naujieną man pasakė, žinai, siaubinga, žinai. Kad tenai dar tą, na, supranti, kad tenai, kad minos, jos užkastos migruoja ir paskui patys mes turėsim problemų su jom, žinai. Jesus Christ. Ir tai tęsiasi. 10 metų. Aš nežinau, kam reikia. Čia antro departamento jau turėtų būti tyrimas, bet kadangi antras departamentas pavaldus ministrui, tai vis tiek nevelnio netyrus. Bet čia kažkas tai toks, aš nežinau, ar čia užsiciklinimas kažkoks tai. Tai vėl, jeigu yra sutarta, kad trys šalės, tai gal bus. Bet tai gal bus. Bet žiūrėk, šiek, algesminė, kiek reikėjo jėgų pramušti ten tą užtvaras pasienė, kad būtų pradėta rengti jau, į kurį tą vieną parką, supranti, kur ten atvežė keliolika, supranti, tų betoninių piramidžių. Čia Laurynas Kasčiūnas prastumė per baisias jėgas, žinai, ir kraujus. Tu daugiau girdėjai kažką, kad tie parkai būtų papildomai kūrėmi. Aš tai ne. Ir aš nemačiau, aš norėčiau pamatyti nuotrauką to parko, kiek ten fiziškai stovo, ten tų drakono dantų, ar ten tų, žinai, kur kaip uostė, žinai, metama krantos tvirtimą tokie, žinai, kaip. Kaip ešiukas toksai betoninis būna. Aš tiesiog fiziškai matyti norėčiau, kad žinočiau, kiek reikia. Nes man toks įspūdis, kad jie padarė vieną paradui, o daugiau nelabai ką ten rūpinasi. Tai audriau kyla logiškas klausimas. Nejaugi kariuomeniai nėra žmonių, kariuomenės vadas, ką jie nesupranta. Aš tai spėčiau, kad jie supranta tiesiog, turint omeny, kad Rusija dabar rytoj, po ryt ir artimiausius metus ir dviejus turbūt tikrai nieko negalės padaryti, gal tiesiog yra neskubama. Aš taip, tarsi advokatavau. Ne, Algi, žiūrėk, aš turiu įtarimą kitą, kad, žiūrėk, didesnę dalį laiko mūsų kariuomenė rengiasi de facto partizaniniam karui. Buvo tas susiklimas, kad maždaug mes esame maži silpni, vis tiek rusai čia mūsų užims ir mes tada, žinai, tenai iš miškų proskinų supranti ir pakrūmų, žinai, kažkaip tai kariausim.
žaisim išdurnink termovizorių. Jo, nu tai apie termovizorius tuo metu kalbos dar nebuvo, žinai. Tai to labiau dar buvo. Jo, paskui supranti jau, kada mes buvom priimti į NATO, ir tenai, žinai, buvo nuspręsta, kad mūsų apgins NATO'as kažkoks tai, ten toksai, žinai, kažkur tai esant, viskant, kad amerikiečiai mūsų apgins. Na, okay, čia. Ne, viskas gerai. Mm. Ir vadinasi, mums nereikia visi savo kariuomenės visiškai. Mes turėjom supranti tenai poros kopų dydžios specialių operacijų pajėgas, plus vieną batalioną, kurį sumesdavo tenai visi kiti batalionai, žinai, išteklius, kurį ten rotuodavo, taip, žinai, būdintis NATO pajėgos. Mm. Ir irgi nieks visiškai nesirūpino ir nesimokė šitų dalykų. Tiesiog mąstymo galvose apie teritorijos gynybą, fizinė gynyba nuo pirmo metro pasienyje pas mūsų kariškus nėra, nes jisai neatsirado per visą jų tarnybos laiką. Plius, supranti, jie baigė amerikietiškas karo akademijas, kuriuose irgi tokių dalykų kaip fortifikacijos ir jų gynyba nebuvo. Amerikiečiai kariavo kitaip. Tai čia yra... Jie gali suleisti. Būtų, tai yra milžiniška kariuomenė, kurie pas kuriuos iš net įtvirtinimų ir bunkerių statybos kaip tokio dalyko nėra. Čia, jeigu tu nori supranti gero bunkerio projektą, tai tu imi arba senus sovietinius. Arba suomius. Arba suomius, supranti. Norvegai dar irgi, nes Norvegai šaltojo karo metu irgi statė, kadangi kai buvo šaltasis karas ir NATO linija gynybos nuo Šiaurės jūros, supranti, iki Alpių kalnų, nu, per Vokietiją, kurie... Tai. O taigi ten stovėjo, supranti, petys į petį diviziją prie divizijos, nuo krašto iki krašto.